Sveiki visi. Šiandien su Juliu po darbo atlėkėm į smiltinę. Esam senosios, netoli senosios perkelos, mėginsim pagauti karšį, mėginsiu prisiminti fiderį ir aišku sensasą. Užsimaišysim greitai, trumpą sesiją, ilgai nebūsim, pažiūrėsim kaip juda karšį smiltiniai. Tai trys pakeliai sensaso, maišam, statomės platformas, gaudom. Startiniu jaukinimui dėjau čiučiut kasterio, dziku, sliekų nedėsiu, nes ešerys puls. Tai 5 šeryklos ir mėginsiu gaudyti. Mūsų trumpa sesija, trys karšiukai, bet labai nedidelė, ešerių daugiau ir keli plakiai.